laidos remėjas MSI. Sveiki, čia Žaismo DNR, aš Vaidas ir savaitinė naujienų dozė iš žaidimų pasaulio. Šiandien laidoje pakalbėsime apie Blizzard, Nintendo ir pavogtą vagišių Nathaną Drake'ą. Tačiau, kaip jau tapo įprasta, pradedame nuo žinių iš Lietuvos. Praėjusią savaitę savo laidoje jau anonsavome gegužės 28 dieną Vilniuje vyksiantį renginį kompiuterinės grafikos profesionalams ir entuziastams CG Event Vilnius. Na, o šią savaitę turime ir daugiau detalių planuojantiems atvykti. CG Event Vilnius 2016 tai jau antroji tokio masto konferencija mūsų regione. Vienos dienos renginio programą sudarys daugiau nei 20 pranešimų, kuriuos Lenkų kultūros namuose skaitys tarptautinio pripažinimo sulaukę kompiuterinės grafikos profesionalai iš tokių kompanijų kaip Blizzard, Wargaming, Dreamworks ir taip toliau. Pranešimai bus aktualūs ne tik kompiuterinės grafikos srityje dirbantiems profesionalams, tačiau ir šią sferą besidomintiems mėgėjams ar studentams. Norime ypač pabrėžti pastarąją grupę, kadangi iš šiuometinį CG Event Vilnius yra taikomos grupės nuolaidos studentams. Jei studijuojate kompiuterinę grafiką, animaciją ar šiaip domitės CG industrijos naujovėmis, kybinkite savo bendramokslius ir dėstytojus, bei rinkite grupę, su kuria gegužės 28-ąją praleisite tikrai turiningai ir įdomiai. Nuorodai daugiau informacijos paliksiu video aprašyme. O kad jau pradėjome savo laidą nuo konferencijų vykstančių Lietuvoje, nevalia pamiršti ir jau kitą savaitę startuosinčio Login. Šiemet Login konferencijos dalis skirta žaidimams ir žaidimų kultūrai Login Game Fest bus didesnė nei bet kada iki šiol. Šios konferencijos dalyvių laukia įspūdinga NordCurrent pristatoma programa, kurios turtingumu pasirūpins beveik 20 pranešėjų. Kartu su mūsų artoju Login Game Fest metu pranešimus skaitys Ilja Laurs, Aleksei Burdyko ir daugelis kitų. Tik čia pirmieji išgirsite Lietuvoje kurtų Garbage Day ir Heliborn kūrėjų istorijas ir vargus gaminant pasaulinės klasės žaidimus. Nuorodą į pilną pranešėjų sąrašą paliksiu nuorodoje žemiau. Login Game Fest be abejonės lankysimės ir mes, o įdomiausius pranešėjus pakalbinsime asmeniškai. Prenumeruokite mūsų kanalą ir nieko nepraleisite. Antradienį Dell Baltics visus Pabaltijo IT žurnalistus sukvietė į Dell monitorių pristatymą vykusi Vilniuje. Kompanijos atstovai pasidžiaugė, kad Dell monitoriai išlieka numeriu vienas pasaulyje ir supažindino su naujausių monitorių modelių gama. Aukščiausios klasės monitoriai pasižymi ne tik aukšto lygio ergonomiką, spalvų tikslumu ir natūralumu, bet ir tokiais prabangos atributais kaip Harman Kardon audio sistema ar bevielio išmaniojo įrenginio krovimo galimybė. Buvo pristatytas ir žaidėjams skirtas monitorius su žaibiška vienos milisekundės reakcijos trukme, įspūdingu 144 Hz vaizdo atnaujinimo dažniu ir pilnu suderinamumu su Nvidia G-Sync technologija, leidžiančia drastiškai sumažinti judančio vaizdo liejimąsi ir pikselio aštrumą. Viso pasaulio žaidėjo akise dėl yra kompanija savo portfelyje turinti legendinę Alienware produktų liniją. Renginys buvo dedikuotas dėl monitorių linijai, tačiau ekspozicijoje tyliai ošė ir Alienware žaidimų nešioklis su naujausios kartos Intel i7 ir 970 Nvidia. Dėl atstovai užsiminė, kad dar šiais metais tikėtina rudenį kompanija turės daugiau naujienų būtent Lietuvos žaidėjams. Hey Dell, let's game on! Lietuviškų naujienų bloką užbaigsime žiniomis iš e-sporto pasaulio. Praėjusią savaitę mus pasiekė žinios apie nemenko prizinio fondo CSGO turnyrą, kurį organizuoja Lietuvoje puikiai žinoma organizacija Dolphin CS. Pasak organizatorių, tai jau antrasis Shoot 'em Up serijos turnyras, tad norėjusi jį padaryti gerokai įspūdingesnį už praėjusį. Pirmajame turnyre komandos išsidalino 200 eurų prizinį fondą, o štai šiame prizų krepšys ūktelėjo net 1000 eurų. Taip pat buvo išplėsta ir komandų geografija. Prie lietuviškų komandų sąstato prisijungė žaidėjai iš Estijos, Suomijos, Vokietijos, Rusijos ir Ukrainos. Turnyro pradžia jau šį savaitgalį, tad sugniauškite kumščius ir palaikykite lietuvaičius kovoje dėl dar vieno mūsų regiono sportui reikšmingo turnyro titulo. Nuorodą į renginio puslapį, kaip ir visą kitą, apie ką pasakoju šioje laidoje, galite rasti video aprašyme. Turnyras bus tiesiogiai transliuojamas per Twitch. Sekite mūsų Facebook ir nieko nepraleisite. Nepabėkime nuo e-sporto temos ir iš Lietuvos kelkimės pas kaimynus Estus, kurie kitą savaitę taip pat organizuoja rimtą šventę kompiuterinių žaidimų žaidėjams. TTU eSport LAN Party yra ko gero didžiausias Estijoje e-sportui dedikuotas renginys. Net ne vienas renginys, o daugybė renginių serija, kuris sukviečia kiečiausius žaidėjus ne tik iš Estijos, tačiau ir iš kaimyninių valstybių, tame tarpe ir Lietuvos. Artimiausias TTU e-sporto renginys įvyks jau kitą savaitę, gegužės 6-8 dienomis, Talino technologijų universitete.
Greta įprastų LAN party veiklų čia taip pat bus organizuojamas ir neįlinio dydžio CSGO turnyras, kurio prizinis fondas siekia net 5000 eurų. Tad jei InfoShow LAN party įspūdžiai jau pradėjo blėsti, siūlome susirinkti ekipažą ir su draugais kitą savaitę apsilankyti Talino mieste. Daugiau informacijos apie TTU eSport galite rasti spustelėje, žinote kur. E-sporto segmentą galime pratesti ir dar įdomesnėmis žiniomis, kurias paskelbė ESL, tačiau šį kartą žinios ne apie naują turnyrą ar discipliną, o apie e-sportui dedikuotą TV kanalą. Jau kitą mėnesį ESL ketina į pasaulį išleisti naują TV kanalą, paprastai pavadintą eSports TV. Kanalas turėtų transliuoti 24 valandas per parą 7 dienas per savaitę, o jo eteryje galėsime išvysti pagrindinius ESL renginius, ESL One, Intel Extreme Masters ir ESL Pro League. Sakydamas galėsime, nesuklydau, eSports TV kol kas bus prieinamas MTG Viasat platformose Skandinavų ir Baltijos šalių regione. Žinoma, sulaukus pasisekimo kanalo transliavimo teritorija plėsis, bet juk smagu, kad kažko pirmi sulaukėme ir mes. Tad jei namuose turite televizorių, o ant namo stogo Viasat lėkštė, galite nekantriai laukti gegužės, kuomet mylimiausius e-sporto turnyrus galėsite stebėti televizoriaus ekrane. Na, jei pas jūs lėkštė ne Viasat, neverta nerimauti. E-sportas iš savo įprastų platformų Twitch, Azubu, Hitbox ir Yahoo trauktis tikrai neketina. Atsimenu, kaip kažkada draugas mane bandė įtikinti, jog Hearthstone sėkmė yra tik laikinas dalykas. Neilgai trukus visiems atsibos, pasakojo man tada jisai. Bet klydo, prieš naujo Hearthstone papildymo pasirodymą Blizzard išplatino skaičius, kurie privertė žagtelti daugelį. Tame tarpe ir mane. Prieš gerus metus mes stebėjomės, jog Hearthstone žaidėjų gretos yra be galo gausios. Tuomet Blizzard didžiavosi peržengę 30 milijonų žaidėjų ribą, o štai šią savaitę šis skaičius buvo atnaujintas ir žaidimo vartotojų skaičius per metus išsipūtė iki 50 milijonų. Verta paminėti ir tai, kad toks įspūdingas skaičius pasiektas ne naujojo išplėtimo dėka, o dar prieš jam pasirodant. Naujasis Hearthstone papildymas Whispers of the Old Gods ne tik į žaidimą įneša naujų vėjų keisdamas žaidimo standartus, tačiau ir pristatydamas įspūdingą naujų kortų skaičių. Su Whispers of the Old Gods žaidime atsirado net 134 naujos kortos, kurios į žaidimą grįžti sugundys ne vieną kortuotoją, kuriam šis žaidimas jau buvo spėjęs nusibosti, bei pritrauks naujų. Ką čia gali žinoti, gal po dar vienerių metų Blizzard dar kartą atnaujins skaičius, o aš vėl stebėsiuos iš kur tiek skaitmeninių kortų mėgėjų. Aišku, tik viena, mano draugas klydo stipriai. Įspūdingų vartotojų skaičiaus augimų girtis pradėjo ne tik Blizzard, bet ir kiek netikėtas vardas, kalbant apie populiarumą – Nintendo. Šią savaitę Nintendo paskelbė, jog perkopė 10 milijonų vartotojų ribą, kurie į savo telefoną įsidiegė MiTomo aplikaciją. Šis Nintendo debiutas mobiliuosiuose telefonuose startavo kovo mėnesį, tad toks apvalus skaičiukas prabėgus vos mėnesiui nuo aplikacijos starto daro įspūdį ne tik mums, bet ir Nintendo vadovams. Tad internetuose pradeda girdėtis gandų apie dar daugiau mobiliesiems skirtos Nintendo produkcijos. Nenuostabu, šią savaitę Nintendo taip pat patvirtino ir Fire Emblem ir Animal Crossing mobiliuosius žaidimus. Ir palaukit. Pranašauju, kad tai tik pradžia. Tačiau Nintendo vardas šią savaitę garsiai skamba ne tik mobiliųjų žaidimų fronte. Šią savaitę kompanija taip pat pasidalino ir savo biudžeto ataskaitą, kuri tikrai netokia graži kaip pernai. Finansinė metų ataskaita atskleidė, kad šiuometinis kompanijos pelnas smarkiai smuktelėjo žemyn ir yra net daugiau nei 60% mažesnis lyginant su pernykščiais skaičiais. Panašu, kad kompanijai atėjo metas daryti radikalias permainas ir to pasekoje kompanija oficialiai patvirtino, jo gandais apipinta naujoji konsolė NX turėtų startuoti jau kitų metų kovą. Kol kas nėra aišku, kokie bus konsolės sisteminiai parametrai, kokie jos bus kaina ir kitos detalės. Tačiau Nintendo atstovas prasitarė, kad nauja Legend of Zelda dalis turėtų pažymėti NX konsolės startą. Žvelgiant į ekonominius kompanijos skaičiavimus, Nintendo užsibrėžė itin didelius tikslus ir deda labai daug vilčių į naująjį savo produktą. Nu, kai bus iš tiesų, sužinosime greičiausiai tik po naujų. Tiesa, Nintendo patikino, kad po NX debiuto Wii U konsolė dar neturėtų būti numesta kur nors į kampą ir likti užmiršta. Kompanijos prezidentas Tatsumi Kimishima pažadėjo, kad Wii U produkcija turėtų tęstis bent jau iki 2018. Jei jūsų tarpe yra smalsuolių norinčių Nintendo planus ir paviešintus skaičius panagrinėti detaliau, nuorodą rasite video aprašyme. Trumpam užsimerkite ir įsivaizduokite, kad persikelėte į studiją, salę ar sceną. Dėl jūsų pasirodymo susibūrė minė žmonių. Kiekviena klaida gali kainuoti labai daug. Įtariat, apie ką kalbu? Rock Band žaidimas nepamirštas, o valosi dulkės ir žada žaidėjams daug gerų akimirkų.
Neseniai internete pasirodė viešai neprieinamas filmukas, kuriame pristatomas naujas Rock Band režimas. Tiesa, nors filmukas ir buvo viešai neprieinamas, tačiau greitai spėjo paplisti internete, tad galbūt ir neturėjusia viešai pasirodyti žinią, kurie jie turėjo pripažinti ir minėtą filmuką perkelti į oficialų Rock Band YouTube profilį. Didžioji žinia ta, kad žaidimas pagaliau gaus multiplayer režimą, kurio pagalba galėsime susijungti su kitais žaidėjais visame pasaulyje, suburti grupę ir koncertuoti pilnose arenose. Be šio atnaujinimo, kuris žaidėjus turėtų pasiekti dar šiais metais, kompanija žada papildomų atnaujinimų visame šių metų bėgyje. Vienos konferencijos metu padaryta nuotrauka atskleidžia apie kompanijos planus, tačiau ar jie tikslus nėra aišku. Taigi turim gražaus laiko dar padrožt gitaras ir padubasint būgnus. Mūsų komanda jau repetuojasi ir vos pasirodžius atnaujinimui išplauks į pasaulinės scenas. Nors 2016-ieji dar tik įpusėjo, tačiau neseniai įvykusi vagystė žaidimų istorijoje paliks žymę, o Naughty Dog kompanija randa. Tokio tipo įvykių žaidimų industrijoje pasitaiko nedažnai, tačiau istorija gali drąsiai pretenduoti į auksinės vagystės titulą. Šiuo metu visas internetas ūžia nuo komentarų ir nuotraukų su nauja Uncharted 4 A Thieves End dalimi. Žaidimas turėtų būti tikrai įspūdingas ir vertas dėmesio, tačiau Uncharted pavadinimą ant piedestalo iškėlė ne nenumaldomai artėjantis žaidimo startas, o neseniai įvykusi vagystė. Žaidimas oficialiai turėjo startuoti gegužės 10 dieną. Natūralu, kad iki šios dienos reikia visas užsakytas žaidimo kopijas pristatyti į sandėlius visame pasaulyje. Tad minėtas įvykis įvyko būtent transportavimo metu. Jungtinėje karalystėje buvo apiplėštas keltas, kuriuo buvo transportuojama nemažai kompiuterinių žaidimų ir kiti DVD kompaktų. Tarp kompiuterinių žaidimų buvo ir išsvajotasis Uncharted 4 A Thieves End žaidimas, kuriam iki pasaulinės šlovės dar reikėjo išlaukti 2 savaites. Kiek žaidimų kopijų pavogta apiplėšimo metu nėra žinoma, tačiau internetiniuose turguose pasipylė nuotraukos su dar oficialiai nepasirodžiusiu žaidimu. Naujosios Uncharted dalies kaina dabar siekia apie 100 svarų, nuo pasirodžius žaidimui parduotuvėse jo kaina turėtų kristi bene dvigubai. Pati Naughty Dog kompanija nusivylusi transportavimo nekompetencija, o visa turima informacija apie apiplėšimą perduota policijai. Kol kas nėra aišku, ar bus bandoma surasti pardavėjus, kurie pardavė vogtą žaidimo kopijas lombarduose ir internetiniuose turguose. Tas momentas, kai žaidimo pavadinimas įgauna visai kitą prasmę, e? Gandai mums labai patinka ir žinome, kad patinka ir jums. Šį kartą į gandų malūno verpetus pakliuvo Call of Duty franšizė. Vienas internautas internete paskelbė nuotrauką apie naują Call of Duty dalį, kuri kaip matyti paveiksliuke vadinsis Infinity Warfare. Kol kas kompanija nepatvirtina, ar nutekinta informacija yra tikra, ar eilinis internautų sugalvotas mitas apie serijos tasą, tačiau gandams realybės priduoda ir tai, kad tuo pat metu PlayStation parduotuvėje kažkas pastebėjo ir patį produktą. Tiesa, šis netrukus buvo pašalintas. Nutekintoje nuotraukoje matomas karys rankoje laiko futuristinį šalmą, o tai gali reikšti, kad kūrėjai neklauso atsidavusių Call of Duty fanų pageidavimo ir toliau eina lengviausių kelių štampuojant masofkės kosmose. Ištikimiausi serijos fanai vilėsi, kad po trečiosios Black Ops dalies kūrėjai bus susipratę ir grįš į ten, kur ir pradėjo franšizę, realiai buvusius natūralius ir puikiai išdirbtus karinius konfliktus. Jei nutekinta informacija pasitvirtins, yra peno manyti, kad kūrėjai nesistengia išlaikyti lojalių žaidimo fanų, o plaukia pasroviui siūlydami tai, ką visuomenė negalvodama perka. Na, reikia tikėtis, kad lapkričio 4 dieną jau bus tikrai aišku, kokia kryptimi žygiuos legendinė franšizė. Vis tik verta paminėti, kad su naujaja žaidimo dalimi galime gauti ir malonų siurprizą. Nuotraukoje matyti, kad prie naujos dalies, kaip dabar yra įprasta ir natūralu, bus pridėtas raktas, kuris atrakins duris į Call of Duty Modern Warfare pirmą dalį. Ką čia gali žinoti? Galbūt pirmasis modernus karas sulaukė kosmetinio patobulinimo. Ir tai viskas, ką jums parengėme šiandien, tačiau kaip įprasta laidos pabaigą vainikuoja mūsų dovanos. Praėjusią savaitę vienam iš jūsų pažadėjau padovanoti HyperX Cloud 2 ausinės. Visas konkurso sąlygas tinkamai išpildė ir dabar iš džiaugsmo į orą pašokti gali Elvanas Mikantavičius. Sveikiname, parašyk mums žinutę Facebook'e ir susitarsime, kaip gali atsiimti prizą. Paskubėk, nes jei per 2 savaitės iš tave žinių nesulauksime, prizas grįš į mūsų krepšį. Na, šią savaitę vėlgi puikios dovanos. Savo prizų skrinioje radome Resident Evil Origins Collection skirtą abiem šios kartos konsolėms. Rašykite baisiausią savo potyrį siaubo žaidimuose ir pridėkite, kokiai konsolei norite žaidimo, ir vienam iš jūsų pakomentavusių kitą savaitę teks pasirinktas diskas. Kaip visada dalinkitės, prenumeruokite, laikinkite ir dar kažin ką, negi gaila. Iki susitikimo po savaitės. Ate! It started back with the Apex Corporation in the 70s.
and the birth of Silicon River in North Korea. Even back then, their tech was way ahead of what was coming out of America. We bought everything they could sell, from phones to tablets to just about anything. And when they started making weapons, well, we couldn't resist. Our wars in the Middle East had been getting worse and worse, one leading straight to the next. Even after that terrible day in Riyadh, we kept fighting as our country fell apart. And still, we bought Apex to give us an edge. As the dollar tanked, our debt to North Korea spiraled. Unemployment rocketed, and the country was on its knees. The failing government defaulted on the debt, and the North Koreans made their decision. Every piece of technology they'd sold us had a back door. They turned off our military with a single button press. The first KPA troops on U.S. soil were said to be there to rebuild. But after the early aid packages, there was only brutality. They stole our liberty and our freedom. America is under control of the KPA. But she will rise again. You are the revolution.